Sveiki draugai, ir noriu jums šiandieną papasakoti apie vieną lenktynininką, kuris padarė pertrauką ir vėl grįžta į ralio trasas. Daug metų aš jį kalbinu sugrįžti ir vis dėlto jis net laikė tos įtampos. Įsigijo naują automobilį. Kokį automobilį mes jums parodysim. O šiandien važiuojam į Ignalinos apylinkės pasitreniruoti ir truputį prisiminti, kaip reikia važiuoti su RVD klasės automobiliais. Aparatas paruoštas? Puikiai. Kaip driveris nusiteikęs? Žiauriai gerai. Liuks. Lėksim. Va, reikia padangytės, žinau, klinį paimam ir naujas dar. Ne, tai aišku, treniruoti geriausia su naujom. Varžybom galim su senom, bet treniruotėm reikia naujų šlaitę. Dar. Na, laiskai, mačiau. Pala, ką, leis pastel. Nieko neveikia. Transportas paruoštas. A ką tas skaičius čia reiškia? Vienas. Kuris? Tas. Čia. Numeris vienas. Čia buvo 111. Nu ką, pajudėjom. Saulių neužmirsiu stuot vėjadai, pavaišinsiu kavytės. Stojam? Tinka. Norėsi, Linai? Tai be abejo. Tai pamojau, tu dar šiandien nesiseikinu nei su nieka. Čia va, ko driveris šiandieninis. Tas testinis. Pakaitins. Pakaitins tas. Tai ką, atvažiavom, užsipilsim kūro. Ir lėksim toliau. Kokia pilot? Skaniausia. Skaniausia? Ni puha, ni pira. Juk, čiurtų. Davai, paim. Nu va, susitikom pažįstamus, smagiai pašnekėjom. Lekiam. Bet tai reikia tą gerti siuliuk. Linai, ger kavos nekalbėjai. Aš gerai, išgersiu tą. Man reikia, kad nusifilmuodama reklamai. Reikia, suprant, gerti. Ir ką siuliuk? Už gerą dieną. Už gerą pradžią. Sauliu, reikia paimti išvarytuos visus, išvaryti mašinus iš to kiemą ir ten, žinok, vietas yra normaliai. Padarėm. Ką čia važiuosiu ją? Naujau, saks, iš Lutskis nusipirka mintą. Važiuoju, padarė. Bet čia met sabiai iš motors. Jo, aš su juo važiavęs, dar kaip tik vakar žiavau ant bordo vienas jo kavarėm. Čia gikytės. Žinau. Vėl raudona atvirta. Aha, vėl atvirta, nu. Nu, man vakarai šitas dizainas iš tokių paprastų. Bet kampus lempus, žiniau. Nu, nes taip, taip ir buvo tenai. Ai, tai būn, taip. Ai, tie, jau, tiesa, taip. Servizo zoną, jo, į kairę. Na va, atvykome į servizą. Ralio stonį. Yra jum. Ar artim. Na, valgyt kepa jum atimum, arba staliukai. Jau va, kokie aparatai stovi. Be buferio. A kodėl reikia buferis naimt? Ką brangs tas buferis, tai pigiau be buferio važiuot negu su buferiu. Pojankėvič to. Reik papipsintis, ar tai atim? Kuras jis atvažiavo, čia mafija. Konkurentai. Tai iš. RC Cola. A kur mums dabar nuskrauti? Tai va, atvažiuojom. Politikava, būt Vilovičiam numerį. A kur mes dabar? O, žurnaliugas susirinka.
Kur statam? Tai staty kažkai už kampą. Tai va, valeišas vagis to sabako. Kur duhėlį ten ir mes. Nu, valeišas mat priremtas, kad nenuvažiuot. Va, slykais važiuot. Čia prie kažkokia karabė. Mes su žemėm padavim švys. Tai ko skirtumas, iš kur mum pavoks daiktus? Gedriuks, tai iškart naik užregistruos ir viską. Va čia va gal užstatėm pri pardavkę. Tai statyk, nu tai čia iš. Tada pasirėsti. Tai ką, važiuojam susirašyti į pirmą GR startą. Ir štai vat stovi mergaitė. Ką čia cipė? Čia pas mus. Čia radijas šiuo. Matyti reaguoja į racijas. Labą dieną, kaip gyvenat? Labai gerai. Puikiai. Čia startas dabar pirmo greičio ruožo? Ja. Tai jūs ne dalyviai, ar dalyviai? Dalyviai. Gerai. Čia va dalyviai, o aš dalyvių prižiūrėtojas. Gerai. Tai gerai, tamsik, iki. Ja. Kaip ir savo. Nu, davai. Nu, žiūrėk jau. 8:10. Šuniuką neužrašy. Dešinys. 3,5. Kairys 3. Tramplinas. Dešinė. Vyksta susirašymas, nenori trukdyti. Tai išjungsiu kamerą. 4,5 dešinys. Gal dar spėsim antrą kartą surašyti. Ką? Antrą kartą? Jo, gal spėsim dabar sukti į jo, į kairę. Mašiną praleidžiam, vieną, dvi mašinas dar plan. Ta miškėlį, kur taip minkšta, ten tais ketvertais kaip atbrūžinsi su tavim. Jo, jo. Bet iš pirmą kartą nereikia lėgti, kad čia treniruoti ir yra. Tu miškį pastabdyk, jeigu mes tik blogai užrašėm, kur matysim. Aš pats savo biškį iškrytęs iš to. Man reikėtų antrą kartą pravažiuoti, žinai, vis tiek reikia būtinai paskubėti, žinai, geriau užsirašyti ir ar spėti dar grįžti. Tai čia mes kokį 6 susirašėm? Jo, jo, tai ilgesnė. 6 bus matuojamas kilometražas, dabar reikės kažkur tai sukti į... Laikas, važiuok, čia atrodo sukti reikės. Jo, šitam laiko nematuos. Tai vat, atvažiavam į antrą greičio ruožą. Net nestok ir varyk, manau, toliau. Ne, toliau, čia dabar tik plytą dar. Jo, pravažiuot, kad negalima. Bent jau tą greitą pasirašyt, žinai. Tai čia antras ar pirmas? Čia antras. Antras, pirmas ilgesnis, antras. Pravažiavam pirmą, dabar antrą. Antras yra biški trumpesnis. Į kitą sąsiną, aš dar čia reikia pabaigti. Pavažiuot. Kažką paklausim, norės. Sveiki, diena. Jo, kiek dar laiko mes čia galėsim prašyti? Dar nedaug. 20 minučių lygiai. Visai nedaug. Su akcentu lengvu. Dešinys 4. 80. Trys per tramplyną. Ilgokas toks, sakyčiau. Ką? Ilgas gal? Ilgas. 100. 20. Tramplynas. Tiesiai. Visat pirmą biškį tokį padarę biškį tokį pasūtą kitą biškį greitesnį. Matai, antrą biškį galėtų. Nu, biškį taip, na. Pajaus. Labai gerai, čia buvo prasimakštyti, vienuoti, čiūdžiui, blokiruoti. Bet tai matyti, ant pirmam ir tokių šokamų tramplinukų yra? O, mažu, čia ir šoks. Jo, jo. Čia ir šoks. Ir važiuosi pasižiūrėti greičiausiai aš ten. Ne, mes jie nepašoksim su savo galda. Tik aš ne jūsų važiuosi žiūrėti. Ja, kūdėlė, ne, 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 ne
Jauna iškečiu parvešu. Ten prie kaimėlė toks atviras posūks, ten blėt, kaip užpurkščia pamatysi. Jo. Ne, tas pirmas tai tikrai toks stiprus, neaišku, kaip danga laikė, žinai, kiek... Ja, dabar tas mėlis. Jo, dabar jau matau, kad... Ir langas grįžtų. Pala, kelintą mes galim, devinti? Šeštą. Šeštą? Šeštą. Blėt, jau ko nori, kad šeštą dieną. Taigi šeštų bėgė, kad sakau, varės, tai duokit. Durums, ar kiek sakys, iš karšio išdėtų. Ne, tai aš sakiau, kad Saulį labai patiks tas numeris. Juokit. Ne, šeštą, da, rim. Šeštas irgi numeris, nenorėk. O kodėl mes į paukštį gavom? Niekur nevažėjo. Girdėjus, kas jūsų komandos vadovas. Šeštą nieks neėmė, tai palikta. Normaliai. Tai nenorėk girdė, paskutinį susiregistravo nori, kad gavot numerį gerą. Šeštas irgi numeris. Bandom pasitikrinti. Na ir gerai, važiuojam. 80. Kairys 4. Dešinys 4,40. Dešinys 3,5. Kairys 3. Tramplinas dešinė 40. Dešinys 3,30. Kairys 4,50. Dešinys 2,5. Kairys 300. Ir kur nuvažiuoti jis. Dešinys 2,5. Kairys 300. Dešinys 4. 100, tai ten anas. Dar 100, jo, šimą tai biškį per užkabėjau dabar. Jo, na, 100, matai, toks biškį toks. Gal netgi čia gali daugiau užrašyti 100 pėm. Labai, atsūliukai biškį dar. 100 pėm, jo, man biškį per greičiau pasirodė. Aha, dešinys, va čia 4. Dešinys 4, tramplinas meta. Čia šitas, va. Tramplinas dešinė gal rašyti, ne, taip kažkaip. Lėta, dešinys 4, jeigu neišsūks šonu. Jo. Nu, pradžiai pasibandysim. Taip, meta 100. Dešinys 4,4. 100 pataisyti. 100, aha. Dešinys 4,4 į kairį 2,5, 30. 4 į kairį 2,5, 30. Dešinys 5 per tramplyną 80. Į kairį 2,5 nekirsti. Nekirsti? Aha, taip kelpas blėtas. Jonas Lutskaus. Man 19 metais teko dar Vinteralės jo važiuoti. Tai buvome tarp lietuvių antri. Absoliučiai treti, tai jisai konkurencingas automobilis ir gali parodyti gerus rezultatus. Naujas driveris, žiūrėsim, kaip jam šiandien seksis. Šalta? Kipa. Biškis smagiau. Niedas pravažiavo su buvusiu Gedriaus Firanto BMW. Keletą žiūrovų susirinko ant kalnelį. Nors niekur nebuvo skelbiama, kad bus ralis, bet šiek tiek žmonių yra. Taip pat
važiuoja Vladas ir Kėvičius. Kažkada galbūt važiuos ir Simaška, ką jis tai galėtų pakomentuoti. Čia taupykit, nes jau jūs tas norite. Jūs sensta, jūs sensta perspektyvus. Tai va, kol jaunas ir perspektyvus, taip kad dirbkit smarkiai dėl jūs to ateities. Dabar jau reikia atvažiuoti pašauti. Dabar Dominikas Butilas, pasižiūrim, kaip jiems seksis. Drąsiau jaučiasi, ne? Nu, būtų vas prisistabdė. Jo, nu, skaitykim, Domas... Sekundę gavo. Domas dabar ilgą laiką nevažiavo ir čia tik tai antras bandymas, kiek įsivaizduoja, tai... Jo. Plius automobilis naujas dar nebandytas ir dar nesireguliuotas, nes ką tik praeitą savaitę galbūt? Iš Vengrijos ir pirmi testai. Tada viskas, aišku. Ką planuoja apie čempionatą, kaip galvoji, kaip tas Lietuvos pat čempionatas atrodys šiemet? Tai įdomiai atrodys dėl to, kad yra naujų mašinų, yra reikia. O pats ką manoji? Toks labai įdomus esi. Vladas įdomus. Jo, Vladas. Man atrodo, jis daug dirba, tai jis įdomesnis negu aš. Ne, tai patirtis ir žinai. Jo, tai pafilmuosim. Va taip pat, kaip naujokai varo. Drąsiai, bet truputį rizikuodami įsivaizduoju, nes dar tą automobilį nėra taip pajūtų gerai. Nežinau, net nepažįstu, bet jis iš tikrųjų drąsiai iš karto. Jo. Čia pirmą kartą važiavo? Pirmas kartas, na tai automoto parke pravažiavo gal 10 km, sakė. Tai drąsus tada? Na, tai jo. Indiūnas, Aurimas. Truputį tampas automobilis, bet šokio visai kitaip negu mitas. Jo, bet ir kitaip negu ir penki šitas taip ant užpakalio. Jo. Ir jis atrodo nevaldomo tą mašiną. Nu kažkaip tampas. Su ir penki pilnai čia praėjo, nusileido, nuvažiavo čia tas. Nes tai irgi čia jam kaip pirmi, nu ne pirmi tiesi gal treti, bet dar reguliuoti. A ne? Nenaldai. Kokie jūsų planai šiais metais? Išbėgti į aikštelę. Tri daškį mėsį. Iš baudų bent. Iš baudų patakyti. Lenktynininkas iš Ukrainos. Sergei Tilka. Nu, tiksliai, nežinau, kaip tarysi vardė. Pakankamai... Ukrainietis čia atvažiavus. Aš kiek žinau, jisai čia turi įmonę ir matau, netgi gyvena šiuo metu. Atvažiuoja ir Sauliukas. Šį šaltą pasidarė. Matėt, kokias liepsnas eina iš duslintuvo. Ugnim spjaudas. Bet kažko labai galas laksto. Saulis patrūkos nepagauna, BMW turbūt. Atvažiuoja amžinas Saulius konkurentas. Aurimas Buteikis. Na, greičiau žymiai. Sauliuk reiks pasitemti stipriai. Оба! Maskatuojas tą mašiną kažkaip, pastebėjai? Ar čia tai, kad po pertraukos, čia dėl to galvoji, ar iš mašinos pačios? Manau, kad po pertraukos, bet pristrins.
Tai va. O čia, kai stovi šalia trasos, tai turi daugiau privilegijų, supranti, gali šnekėti, atsakyti, kaip visi blogai važiuoja, kaip tu gerai važiuotum, va čia yra privilegija. O kai atsisėdi mašiną, nes gauna taip gerai, kaip šneki, žinai, tai va šitą taip nevažiuoja. Aš jis laiko stebėjau, kad, va, mūsų kažkas filmuoja, jis laiko stebėjau, kad tie, kurie prie trasos yra greitesni negu tie, kur važiuoja žvaira. Su žyguliu, su opeliu, čia visus aplenktų, supranti, bet kai atsisėti mašiną, taip nesgauna, va, tai kartais gerai ir nevažiuoti. Gali atrodyti labai greitas. Gali ir nebūti įgęs, gali gyvenime nebūti važiavęs, bet žinai, pašnekė, tai kaip aš sakau, lengviausia ralį laimėti liežuviu. Kur eini jūs tai? Nu tą posūkį pažiūrėjau. Aš irgi paskui ateisiu. Atvažiavo kaip ir greitai, gerai, bet kažkaip biški per laikę ir šiek tiek užduso, ne, taip iščiažė išorė, ne. Turbūt dar yra kur pasistengti. Viską pasakė, net netruko. Dabar sužiaurimas būteikis. Tai jisai girdė dabar, kai važiavo, tai ne taip ilgai slydo, bet anksčiau pasisuko, pasistatė ir daug greičiau prasivažiavo posūkis. Jisai vėliau stojo, jam taip neužsistatė, jo. Anksčiau išgazavo. Taip galas nepabėgo. Anksčiau išgazavo, nu jis greičiau pravažiavo. Bet jisai prieš tai biškį, matai, prieš tai dar biškį tokie stabdymai darė ir paskui dar timptelėjo, toksai, žinai. Irgi toks biškį numetė to greičiau, štai nebuvo tokia. Aš daug nematau, kai telefoną žiūrėjau, bet principas jo. Galėm dar vieną kartą palauk biškį. Bet man žinai kas keisė, kaip jam lipa tą Škodą dažnai taip iš karto. Iš karto, kai tik sėdė ir mina, ir lėkė. Ir taip viskas. Aš ir galvojau, kad reikia. Nu jisai sakė taip. Atsisėdau, tai viskas labai panašu, vairuoju taip pat, tik atrodo visada toks jausmas, kad dar iš galo biškį kažkas stumia, tai reikia su gazu. Pažaist su gazu. Ja. Man toks jausmas, kad aš iš Mico bus sunkiau prisipratinti, negu iš erdvėjai. O tavęs nelaukia švedo likimas, kaip buvo? Nieks nežino. Aš tai manau, kad nelaukia. Vienas dievas nežino, kas jis laukia. Aš labai perginu, kad sustabdė manęs sarkysi. Ir negalėsi šitą kartą sustabdyti, reikės iš kelių, žinai, nes pripratęs iš toli stabdyti ir dabar reikės, žinai, daug vėliau stabdyti ir psichologiškai bus labai sunku persilaužti. Manau, kai eisi į tą varžybinį tokį tempą, pradėsi stabdyti, kada reikia, aišku, prisimušti reikės, bet, žinai, kai važiuoji į tą ir eini tokiu ritmu, eini, tada į laiku viską darai. Kai aš, kaip sakau, ateina tas jausmas, na, penktas, žinai, kaip sakyt, na, ar šeštas, kaip sakyt. Tu jau nemastai pas tai, viskas čiukti. Automatika prasideda. Aštrus matymas, viskas aštriai pradeda veikti ir tada... Eisi, tai, nu, kur, pamatysi, kad stoji per ankstelę. Jo, pagyvensim, pamatysim. Varom į servisą? Nu jo, varom papietauti. Jo, man. Haliavos. Pasistiprinam. Pietų pertraukėlė. Visi grįžta. Pasitvarkyti, pasiremontuoti. Na, kas čia? Labą dieną, Aurimai. Sveiki, Giedriu. Nu, papasakok, kodėl tas automobilis jau ant priekabos? Tai mes visus klausimus atsakėm. Dar ne. Mes atsakėm visus klausimus, užsikėlėm į priekį. O tai... Tai išlindo mažas lentėlis tepulinis radiatorius. Pradėjo leis naujas.
Bet kažkur gal kliūdėt? Ne, niekur nekliūdėm. Meistras įvertino apie kriminalų. Sakė, viskas buvo gerai. Labą dieną, meistras. Labą, labą. Tai supratau, vien žodžiu bėgate palai ir negalima... Jo, nu... Kad neužkalti variklį. Taip, iš tikrųjų grįžom, padėjom, pamatėm, kad ten palai yra įvertom situaciją. Mums prailėm, kad nėra rizikuoti, nes gegužės 8 vėl. Pavizuosim 1 metrą vėl. Čianai ar kažkur? Ne, bus kiti. Bus kiti... Greičio ruožai? Jo, bus kiti greičio ruožai, nes gegužės 20 metrų gali dar. Nu jo. Vakar meras pasirašė. O, tai labai sveikinu, labai džiugu. Ir šerifas pasirašė. Ir 22 dieną jau bus galima atvažiuoti galbūt ir man. Nu čia jau. Mes labai kviečiam, nes jau jums konkurentai trys yra. Tai yra Lenko ekipažas, Vladas. O dalyvis skaičius ribotas ar... 42 planuojam, nes tiek yra suformuotas tunelis. Šnekam apie galimybę, jeigu ką pratesti. Bet patys bus kompaktiškas, aš 60 keli kilometrai greičio ruožo. Viso 100 plus minus 5 keli greičio ruožai. 4 po 2 kartus važiuosim. Tai labai gerai. Pats tas, manau, kaip treniruoti. Prie žemaitį apšilsit vyrukai. Pagal esat padangęs. Na. Bet žiūrės, čia irgi kolektyvas neblogas susirinkęs šiandieną tokių rimtų automobilių. Turim importinių automobilių iš Vengrijos. Vadu. Jau Vengrija atvažiavo. Vengrija atvažiavo pas mūsų testus. Jeigu matėt, buvo ir Timas mūsų registravęs. Mačiau, bet čia, kiek suvartu, balandžio pirmasis pokštas buvo, kiek suvartu. Balandžio pirmasis pokštas, bet Mindaugas Varžalį patikėjo ir paskambino Timu paklausti, ar būsi. Mindaugas šiaip patiklai žmogus, tai gali būti, kad jis tai priėmė už tikrą pinigą. Šiaip... Pat ir Dominikas Butvilas ruošiasi iš tikrųjų. Labas, Domai, sveiki, nusipirkinį. Na, tai gerai, kad reikia džiaugtis, kad tik važiuoti. Ne, tu vienas pinigų turėtų. Ne, aš pinigų neturi nusipirko, jis turėtų nusipirko. Žmoliai. O dėl ko dar... Škodų taurė bus. Dar jau skirti. Kodėl VV Motorsport nevažiuoja? Volkswagenai dar darosi apkatkė. Aha, bet trasoj nemačiu, kad darytumės. Ne, trasoj dar nesidaro, trasoj po to. Ai. Gabalas, filtrus ir jau tada gazuosi. Supratau. Nu ką? Smagu. Kažkur matytas automobilis. Bamperiukas jau patarkuotas. A čia jau buvo toks? Buvo pusiau. Pusiau? Buvo pusiau, dabar visą. Šimtas 56, kas nežinot. Nu kak? Все в жизни надо. Надо, конечно. Вот. Вот Сергей представляю, хороший драйвер из Украины. Сергей. И как едется? Нормально. Нормально, все хорошо. Виска зверы. Будете в Литовском чемпионате участвовать в этом году? Очень приятно. Будем ждать ваших. Результатах высоких. Жирегит, вот. Вот как тут отродит мистер Америка. Ну, клаусикит, ну, блямба, герой. Операторю повальги. Кто попасывает, как нас хамать? Аж попасывайся, хамать. Чего ты попасывай, как ты мотай? Да, прежде, попасывай, первый шаг пусть. Сколько есть, пачи? Жирегит, герой. А как там с вайру дарос? Не, что гал, да, вообще, не собран газа, гал, бишь, пердоу, как... Padangas. Gal labai aštrus, gal kaip vairas? Kas aštrus? Vairuotojas gal aštrus. Ta prasme, atpratęs nuo vairą ar kas darosi? Nežinau, labai slidinėja, bet nu, taip viskas turi būti. Kažkaip reik švelniau gal važiuoti. Jaučiasi, kad biški... Kad biški 3 metai nevažiuoti. Jo, būtent, nes tas jausmas iš krašto į kraštą toksai ir daug gazo, ir daug buksą. Žiūrom gražu, bet truputį... Truputį trūksta greičia. Greičio mes atsip taip. Tai ką, palinkėsim toliau gerai pasitreniruoti ir rodyti didesnį greitį. Ačiū, ponas. Iki. Iki. Vasaras estrada. Pietų metas. Ralistai pietauja. Tai ką, Sauliau? Eina, aš gal kad išsiblėt ant tuodą. Antras ratas laukia, bet su biuro oras ir kaip dabar galvoji, bus sunkiau važiuoti? Įdomiau. Įdomiau, slidžiau? Man įdomiau. O kaip bus, pasižiūrėsim, dedam kamerą ir tuoj pamatysim.
Tai gerai, tada... Gerų startų ir dar geresnių finišų. Parvežk šitą automobilį sėkmingai namo. Čia radome, ogi Jonas Luckus automobilį, o jį vairuoja šiandieną ne Jonas, o naujas driveris atikto mūgžiai. Tai vat, susipažinkit su Tomu, kuris nupirko šitą puikų automobilį, su kuriuo man teko važiuoti netgi 2019 metais Vinteryje. Kaip tau šiandien sekėsi važiuoti su šiuo automobiliu? Nu, kaip matot, va, mašina sveika. Ir kuo daugiau reikia, iki laimė, žinai, kai pabaigi dieną. Jo, paprastam žiūrovui svarbiausia. Klausimas, kiek daugiausiai išspaudęs greičio buvo šiandien gazo? Šiandien? Nu, manau, 107 gal. 107 buvo, ne? Manau, buvo. O tramplinų šokamo buvo, ar ne? O tramplinų buvo irgi. Šokat? šokom. Nu ir kaip? Pasimaišė biškį vieną kartą fotografas ant kelio. Jų toks darbas. Gerai, kad gerai, gerai baigė. Patenkintas? Labai patenkintas. Puikus automobilis, nėra čia ką pridurti. Man pirmai pradžiai, tai čia tikrai virš galimybių. Nu, aš praktiškai čiut ne 10 metų pravažiuos šitą automobilį, tai irgi patys geriausiai atsiminimai. Tai manau, kad ir tau, žinai, čia važiuoti ir važiuoti dar su jo galimybės, kol išnaudosiu visas. O šiaip smagu, iš šono žiūrisi, matosi, kad su kiekvieną kartą vis greitėjai, su kiekvieną važiavimą, tai tikrai linkiu ir toliau greitėti, ir kad automobilis negestų ir atvažiuotum finišą kuo aukščiau. Gerai, ačiū labai. Na, jėkiai. Tai ką, testai baigėsi, diena išgražėjo, ekipažas beveik sveikas, atsitiko toks dalykas, kad nusisuko pusačio granata, išslydo galas ir pataikė į akmenį, tai dar norėjo porą kartų pralėkti, bet nebepavyko. Bet tai čia nedidelis gedimas, kadangi treniruotė, tai rezultatų įtakas neturi. O ekipažas laimingas, patenkintas ir ruošiasi kitiem startam. Naviškis sprovė. Aha. Mes matys, čia sprovė ta. Atsitiko toks dalykas ralis. Ką, bus tu pusėčiai, ne? Tai ką, ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, buvo smagu. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalą. Iki.